Sveiki, jūsų dėmesį Marijampolės žinios. Pradžioje naujienos trumpai. Skatinant gyventojus aktyviau įsijungti į renovacijos procesą, kuriamos kvartalinės renovacijos programos. Marijampolės dramos teatras mini veiklos 80-metį. Jubiliaus proga atidarytas teatro ir istorijų festivalis Įžiebta rampa. Sporto veteranų sąskrydyje rungtys, edukacijos ir bendros idėjos populiarinant sportą. Marijampolėje daugiabučių renovacijos procesas pakankamai aktyvus, tačiau siekiant gyventojus dar labiau paskatinti, savivaldybei parengė ir kvartalinės renovacijos programas. Pirmojo kvartalo prieš projektiniai pasiūlymai jau aptarti su gyventojais. Jiems aktyviau imantis daugiabučių modernizacijos, savivaldybei prisidės atnaujinant kvartalo aplinką ir viešąją infrastruktūrą. Marijampolėje daugiabučių namų renovacija jau gerokai įsibėgėjusi ir procentiškai netgi lenkia šalies rodiklį, o siekiant gyventojus paskatinti dar aktyviau jungtis į renovacijos procesą, savivaldybė parengė ir kvartalinės renovacijos programas, sudarant sąlygas renovuoti ne tik daugiabučius namus, tačiau atnaujinti ir juos supančią aplinką. Marijampolė yra renovuota, nors palyginus nedidelis tas skaičius, apie 13,5% daugiabučių, bet šalies vidurkis yra 11%. Taigi viršėjom šalies vidurkį ir matydami, kad gyventojai dalyvauja renovacijos procese, tai šiuo metu, sakykime, yra 84 daugiabučiai renovuoti, beveik 50 daugiabučių yra renovacijos procese vienokiam ar kitokiam. Tai iš tikrųjų tas vyksta ir matydami, kad daugiabučiai tvarkosi gyventojai ir savo automobilių stovėjimo aikšteles, tai mes esam parengę 3 kvartalų renovacijos projektus. Ir kiekvienais metais galvojam ir dėliojam planus, kaip galėtume, sakykim, prisidėti prie tų kvartalų infrastruktūros pagerinimo. Ne tik, kad, sakykim, gyventojai dalyvauja procese, renovuojasi daugiabučius, tvarkosi infrastruktūrą aplinkui daugiabučius savo namų teritorijose, bet kartu, kad būtų galima įveiklinti ir šalia esamas viešasis erdves. Tai dėl to, kiekvieną tą kvartalą nagrinėjamės ir planuojam, ką mes ten galėtume padaryti. Vienam iš 3 direktoriaus minėtų kvartalų padarytas architektūrinės idėjos projektas, suplanuota ir įvertinta, kaip ateityje galėtų atrodyti jaunimo draugystės, sporto ir Kauno gatvių apsuptyje esantis daugiabučių namų kvartalas. Matydami, kad šitas kvartalas yra vienas iš aktyvesnių pagal daugiabučių namų renovacija, yra tikrai nemažai susitvarkiusių savo daugiabučius, besitvarkančių automobilių stovėjimo aikšteles. Taigi nusprendėme tiesiog padaryti, sakykim, to kvartalo architektūrinę viziją, kaip galėtų būti išvystytas tas kvartalas, kaip turėtų būti suformuoti daugiabučių kiemai, automobilių stovėjimo aikštelės. Ir padarėm būtent šito priešprojektinio pasiūlymo viešąją svarstymą, kur taip pat gyventojai prisijungė. Tai tikrai buvo išsakytos tos pastabos, bet esminis dalykas yra tai, kad vis tiek daugiabučių namų renovacija ar tai, ką gyventojai nori tvarkyti savo kiemuose, tai yra grynai gyventojų apsisprendimo klausimas. Tai yra gyventojai balsuoja, gyventojai investuoja ir dalyvauja renovacijos procese, ar taip pat dalyvauja automobilių aikštelių sutvarkymo procese, teikiant paraiškas su savivaldybės prisidėjimu. Ir šitas architektūrinės idėjos, sakykime, projektas padarytas, jisai tiesiog yra kaip sufleris gyventojams, tam kad gyventojai, planuodami tam tikrus infrastruktūros darbus savo sklypuose, namo teritorijoje, tiesiog galėtų pasižiūrėti, įvertinti, sakykim, ar ta vizija jiems yra tinkama ir galbūt tam tikras idėjas panaudoti jau rengiantis savo projektus.
Kvartalinės renovacijos programos esmė – gyventojams aktyviai įsitraukiant į renovacijos programą, savivaldybė savo ruoštų prisidės prie viso kvartalo gerovės sukūrimo. Ir šios architektūrinės idėjos padės tiek gyventojams, priimant atitinkamus sprendimus dėl savo daugiabučio namo teritorijos tvarkymo, tiek savivaldybei numatant, kaip būtų galima prisidėti prie kvartalo tvarkymo ar plėtros. Matant va, šitą būtent draugystės jaunimo Kauno sporto gatvių kvartalą, tai jame yra būtent jau neveikiantis darželis mokykla Smalsutis, tai iš tos mokyklos, toje mokykloje planuojame ir projektuojame, kad ten persikels socialinės pagalbos centras. Na, o dalyje tos teritorijos, kuri būtų atskirta, būtų planuojama automobilių stovėjimo aikštelė, kadangi tam tikri namai pagal detaliusius planus neturi suplanuotų automobilių stovėjimo aikštelių. Tai būtent būtų galima išnaudoti dalį tos viešosios erdvės, to sklypo, tam, kad būtų šita problema sumažinta dėl statymo vietų. Taip pat, ką pasiūlė yra architektai, teikiant šitą architektūrinę idėją, tai praktiškai apie 70 vietų automobiliams galėtų atsirasti daugiau pagal suplanuotą šitą idėją architektūrinę. Tikimasi, kad šie kvartalinės renovacijos prieš projektiniai pasiūlymai bus ir geras pavyzdys gyventojams galvojantiems apie renovaciją ir pagalbą savivaldybei planuojant ateities darbus ir paskata daugiabučių namų gyventojams dalyvauti renovacijos procese, matant, kuo ir kaip prisidės savivaldybė ir kokiu gali tapti jų gyvenamasis kvartalas. Noras yra, kad tas renovacijos procesas toliau tęstųsi, kad gyventojai aktyviai dalyvautų tiek tvarkantis savo infrastruktūrą, tvarkantis savo aikšteles. Ir, o mes galėtume, sakykime, pasiūlinti tų kvartalų sutvarkymo idėją, kurią galbūt galėtų kaip pavyzdį, kaip tam tikrą vizualizaciją, viziją gyventojai turėti ir turėti galvoje jau planuojantis konkrečiai savo sklypų tvarkymą. Tai, sakykime, toks kompleksinis darbas ir šitas buvo pirmasis kvartalas, padaryta jo vizija. Ateityje planuojame ir dėliosime ir kitų kvartalų, sakykime, tą išraišką vizualinę, kaip galėtų būti sutvarkyta ir būtent kaip galėtume iš savivaldybės pusės irgi prisidėti ir paskatinti dar labiau gyventojus dalyvauti šitame renovacijos procese, prisidant iš savo pusės infrastruktūros darbų tvarkymo, ką taip pat irgi darom ir tvarkydami kiekvienais metais ir pravažiavimus daugiabučius, ir LED apšvietimą atnaujindami, ir vaikų žaidimo aikšteles darydami. Tai tas toks procesas, kuriame reikalingas visų, tiek gyventojų, tiek savivaldos bendras darbas ir matymas, dėl ko ir norisi pasidaryti tam tikrus vizualinius planus, kad tiesiog dirbtume bendra linkme visi. Marijampolės apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai surengė operaciją, kurios metu buvo sulaikytas Kauno rajono gyventojas į Marijampolės apskritį tiekęs narkotinės bei psichotropinės medžiagas. Surengtų kratų metu pasitariamai įrasta ir paimta 270 gramų galimai kokaino ir amfetamino. Dėl įvykio atliekamas iki teisminis tyrimas. Už šią nusikalstamą veiką įtariamajam gresia nuo 8 iki 10 metų laisvės atėmimo bausmė. Šiuo metu įtariamajam teismas paskyrė griežčiausią kardomąją priemonę – 3 mėnesių suėmimą. Tyrimui vadovauja Kauno apygardos prokuratūros Marijampolės apylinkės prokuratūra. Marijampolės dramos teatras mini 80 metų sukaktį. Šią progą teatras miesto bendruomenę pakvietė į šventinį renginį. Jame prisiminta teatro istorija, ją kūrė žmonės, pristatytas dokumentinis filmas gyvėja teatro istorijos puslapiai. Teatras švesti jubiliejų kviečia visą savaitę teatro ir istorijų festivalyje Įžiebta rampa. Teatras. Įsirėžė šis žodis į mano gyvenimą, kažkaip greičiomis, palikdamas skaudžių žaizdų širdyje, neužgyjančių rankų,
Ir vis dėlto, jeigu man tektų pradėti gyvenimą iš naujo, aš dar kartą leisčiausi kankinama šių žaizdų. Marijampolės dramos teatro jubiliejų skirtas teatralizuotas vakaras pradėtas skaitymais iš Petro Vaičiūno dramos Sudrumstoji ramybė. Kūrinio, kuris prieš 80 metų pradėjo teatro istoriją. Pas mūsų šiandien vakarienaus ponas Kavutis. Policijos vadas? Tai, aš noriu jo paprašyti, kad jis geriau prižiūrėtų viešosios vietos į kaušusius darbininkus. Kol jų čia nebuvo, mano parapijoje buvo ramo. Bet tai dėlė, turėsi puikiausią blaivybę žinį. Profesionalaus teatrų istorija Marijampolėje prasidėjo 1942 metais Liepos 31-ąją, kai tuo metu veikęs mėgėjų teatras buvo perorganizuotas ir pavadintas Marijampolės miesto dramos teatru. Šį teatro laikotarpį atspindi fotografijų ir dokumentų paroda atidaryta jubiliejaus proga. Kas įdomu, kad tuo metu per du metus buvo pastatyta net 9 naujos premjeros. Per du metus vykstant antram pasauliniam karui, tai aš manyčiau labai daug. Profesionalus teatras Marijampolėje buvo 3 kartus teigiamas ir likviduojamas. Ypač skausmingas teatro uždarymas įvyko 1962, kai tuo metis valstybinis dramos teatras buvo mylimas ir populiarus, prilygo geriausiems šalies teatrams. Dabartinis Marijampolės dramos teatras įsteigtas 1992 metais Marijampolės miesto valdybos sprendimo. Teatro 80-mečio šventėje žiūrovams pristatytas dokumentinis filmas Gyvieji teatro istorijos puslapiai, pasakojantis apie Marijampolės dramos teatro kūrėjus. Filme prisiminimais ir mintimis apie įvairius teatro veiklos periodus dalijosi buvę aktoriai Elvyra Žebertavičiūtė, Doloresa Kazragytė, Saulius Sipaitis, Darius Auželis, režisierius Vytenis Pauliukaitis, etnografas Jaunius Vylius, skulptorius Richardas Vainas bei šiuo metu teatre kuriantys menininkai. Jubiliejinėje šventėje buvo atidarytas teatro ir istorijų festivalis Įžiebta rampa, kviečiantis visą savaitę švęsti teatrą. Kadangi mūsų teatras su tokia yra turtinga ir įdomia istorija, tai ir pasirinkta tema istorinė. Ir dėl to festivalis vadinasi teatro ir istorijų festivalis. Ir netgi spektakliai atrinkti pagal istorinę temą, tai pagal biografijas kurti arba pagal tikrus istorinius įvykius. Festivalio metu dar vyks Lietuvos teatro muzikos ir kino muziejaus edukacijos, ekskursija, o festivalio uždarymo dieną šį sekmadienį teatro mylėtojai kviečiami į diskusiją apie teatro ateitį. Į jubiliejaus šventę atėję teatro mylėtojai ir jo kūrėjai džiaugiasi galimybę čia būti, išreikšti save, patirti kūrybos džiaugsmą. Manau, kad man labai pasisekė, kad man bus suteikta galimybė dirbti Marijampolės dramos teatre su jaunimu, su nuostabiai talentingu, nuostabiai gabiu, visada pasiruošusiu vaidinti tiek, kiek reikės, su nuotaika, su motyvacija, buvo labai smagu. Būtų smagu, kad teatras ir toliau gyvuotų, kad žmonės čia rinktųsi, patirtų džiaugsmą, patirtų gražių įspūdžių, išlietų ašarų, pasidžiaugtų vieni kitais, pasidžiaugtų teatru. Tekė tikrai būti šitoje scenoje ne vieną kartą. Tai yra tikrai nepakartojamas jausmas. Marijampolės dramos teatrui palinkėčiau ilgų gyvavimo metų, kad visada būtų pilno salės žiūrovų, kad visada būtų teatrą mylinčių žmonių ir kad jis visada gyvuotų, nes tai yra mūsų miesto istorija, mūsų Lietuvos istorija. Marijampolės sporto veteranai rinkosi į jau antrą asociacijos sąskrydį, šį kartą Šunskuose. Besidžiaugiant sparčiai gausėjančių bendraminčių būriu ir aktyvia veikla, čia, žinoma, nepamirštos ir sportinės rungtys. Programą papildė ir edukacijos. Kalbėta ir apie pagrindinį tikslą – įrengti sporto muziejų, kuris panašu, kad taps realybę.
Antrus metus gyvuojanti asociacija Marijampolės sporto veteranai, pradėjusi su keliomis dešimtimis narių, šiandien jų jau skaičiuoja 85 ir džiaugiasi sėkmingų kelių link užsibrėžtų tikslų. O kad veikla netaptų rutina ir susitikimai nebūtų vien tik darbiniai, asociacijos nariai rinkosi Šunskų miestelio parke į jau tradiciniu tampantį sąskrydį. Tarp maždaug pusšimčio dalyvių šį kart buvo ir ypatingas svečias Gintaras Jasinskas, marijampolietis biatlonininkas, dviejų olimpiadų dalyvis, per žiemos olimpinių žaidynių Albertvilyje 92-aisiais atidarymą nešęs Lietuvos vėliavą. Jis buvo pirmasis Lietuvos olimpinės delegacijos po nepriklausomybės atkūrimo vėliavnešys. Sąskrydis tai yra bendravimas, susitikimas su senais bičiuliais, su senais sportų bendraminčiais ir pasportuosim, pabendrausim, pasilinksmysim. Ir tai tikrai yra smagu, tai yra mūsų antras sąskrydis asociacijos. Asociacija vienyje buvusius sportininkus, trenerius, sporto bendruomenės narius, todėl bendras visų tikslas žinoma populiarinti sportą, išsaugoti jo istoriją, išlaikyti sportinio gyvenimo dvasą Marijampolėje. Šita asociacija tai vienas geriausių projektų, aš taip galvoju, kiek pats esu toj visuomeniniai veikloj, organizaciniai veikloj ir Lietuvos bokso federacijų ir Marijampolės bokso federacijos prezidentas buvo. Tai ir šita, kada kūrėsi asociacija, iniciatyvos ėmėsi Darius, Alvydas, kiti mūsų nariai ir tikrai palaikiau 100%, kad tokia asociacija būtų ir kuri vienytų visą sporto bendruomenę. Kad nenuėtų užmarštin visi tiek sporto veteranai, tiek ta visa visi sporto bendruomenės nereikia nenuėti už marštim. Kada žmogus sportuoja už miestą, sportuoja už Marijampolę ir baigia sportuoti, jį pamiršta. Dažniausiai tai būna. O mes asociacija, kad prisimint tuos senus laikus, kada mes sportavome, kada mes garsinome Marijampolę, kada garsinome Lietuvą ir mes renkamės, šnekam, bendraujam ir mūsų tikslas asociacijos, kad atsirastų Marijampolėje sporto muziejus. Sporto muziejus Marijampolėje panašu, kad atsiras. Sąskrydžio dalyvius sveikinęs savivaldybės mero pavaduotojas Artūras Visockis, pasidžiaugęs sporto veteranų aktyvumu ir entuziazmu, palaikė sporto muziejaus idėją, kurios virsmas realybė anot vicemero savivaldybės tarybai pritarus bus tik laiko klausimas. Na, o sąskrydyje Šunskuose susirinkusius Šunskų seniūnas pakvietė apžiūrėti fazanyne įsikūrusius paukščius ir alpakas, vėliau ne vieną pasiryžo išbandyti ir Kneipo sveikatingumo taką. O visi buvo įtraukti į sportinės rungtis. Varžytasi svarščio kilnojimo ir laikymo, bokso, futbolo, smiginio, krepšinio ir net šaudymo rungtyse. Buvusių sportininkų nebūna. Jei esi kitapai sportininkas, tai tu visą laiką būsi toj bendruomeniai, kurioj tu pradėjai. Ir smagu, kad pas mus yra ir 80-mečiai, ir dar vyresnių žmonių, ir mes jaučiamės kaip viena šeima, kaip asociacija Marijampolės sporto veteranai. Mes įsiliejom į tą visą Marijampolės aplamai sportą, visą Marijampolės sportą. Diskutuojam, konsultuojam su sporto vadovais, tiek Sūduvos sporto centro, tiek Marijampolės valdybės vadovais. Ir jie labai mūsų tą šauniai geranoriškai žiūri poziciją, nes mes vis tiek iš tikrųjų tos patirties be galo daug turim. Mes galim, kaip sakau, gal ir patarti, ir padėti, ir rekomenduoti, ir panašiai. Labai įsiplėti ta mūsų veikla, ne tik kad veteranai, bet ir, kaip jūs sakot, plamai visa sporto bendruomenė. Ir jaunimas tas skatimės, kad jaunimą irgi tokios galimybės būtų lygiuotis į tikrai šaunius vyrus, sakau, yra daug garsių žinomų žmonių. Mes norim jauniem žmonėm parodyti, jauniem jaunimui parodyti, kad reikia sportuoti, parodyti mūsų rezultatus asociacijos narių, kurie buvo pasiekti, kad jaunimas sportuotų, kad jaunimas jungtųsi prie mūsų, prie sporto bendruomenės ir kad Marijampolės vardas sporte klestėtų. Štai tiek žinių paruošėme šiandien. Po jų žiūrėkite sporto naujienas ir informaciją apie orus. Smagaus vakaro visiems.
Rygoje vyko tarptautinės kultūrizmo ir fitneso varžybos, kuriuose dalyvavo 7 šalių sportininkai. Lietuvai atstovavo ir 4 klubo Tauras sportininkės. Iš jų pirmasis vietas iškovojo Julija Ivanauskienė ir Diana Skukauskė. Antrų vietų laimėtojomis tapo Monika Rudytė, Dovilė Eimantaitė ir Diana Skukauskė. Sportininkių treneris Renaldas Česnaitis. Rugsėjo 10 dieną Ariogaloje vyko Lietuvos kroso taurės varžybų 4 etapas. Jame iš marijampoliečių geriausiai sekėsi Evaldui Gustaičiui, kuris vyrų amžiaus grupėje tapo nugalėtoju. Airidas Bendaravičius, debiutavęs suaugusiųjų grupėje, tenkinosi 5 vietą. Airidas Simanavičius berniukų įskaitoje užėmė 4 vietą. Komandinėje įskaitoje Marijampolės sporto centras iškovojo 3 vietą. Sportininkus treniruoja Vladas Komisaraitis. Sezono atidarymas puikiai pavyko Marijampolės sporto centro imtynininkams. Panevėžyje vykusiose vaikų ir jaunių graikų romėnų žaidynėse komandinėje įskaitoje Marijampolės sporto centro vaikų komanda iškovojo 2, o jaunių 3 vietas. Sportininkų treneris Karolis Čiupkevičius. Rugsėjo 10 Panevėžyje vykusiame tarptautinėme dziudo turnyre pirmą kovą Marijampolės sportininkai iškovojo 4 medalius. Aleksandra Grudzinskaitė iškovojo 2 vietą. 3 vietas laimėjo Leija Degutytė ir Matas Afanasenka. Gediminas Šachovas liko 5. Sportininkus treniruoja Irma Gasperavičienė ir Zinaida Grinevičienė. Savaitgalį Klaipėdos stadione vyko Baltijos šalių lengvosios atletikos meistrų čempionatas. Į varžybas atvyko 250 sporto veteranų iš Lietuvos, Latvijos, Estijos, Lenkijos, Ukrainos ir Didžiosios Britanijos. Čempionate sėkmingai varžys ir 3 marijampoliečiai. Giedrius Šlekys iškovojo 2 sidabro medalius 100 metrų ir šuolio į tolį rungtyse bei bronzos medalį estafetinėme bėgime 4x100 metrų. Jolita Višinskienė finišavo 3 2,8 metrų bėgimo rungtyse. Darius Višinskas rutulio stumimo rungtyje užėmė 4 vietą.